jisai pasakė, kad aš esu skolingas jam už kelionę iš Lietuvos į Airiją. Ir kad tą skolą turėsiu atidirbti, o atidirbinę turėsiu pardavinėdamas į prekę. Tai aš pasakiau, kad aš čia atvažiavau nepardavinėti kažko, o dirbti statybose. Ir kad nieko aš nepardavinėsiu. Nu ir po tų žodžių mane sudaužė. Jau kai baigė, dar pasakė, kad niekas šiandien žada su manim terliotis, o jeigu noriu kažką pasistatyti, tai galiu pasistatyti antkapį savo. Taip savo patirtį prisimena vienas iš 10 lietuvių, prievartą ir apgaulę įsuktų į heroino prekybą Airijoje. Jie kalba apie ten sulaužytas galūnes, peršautas kojas, rankas, apie deginimus, apie pjaustimus. Narkotikų prekeiviais, o neretai ir vartotojais, juos pavertė tautiečiai. Heroino prekyba ir krūva kitų nusikaltimų kaltinama gauja, kurios branduolį teisėsaugą sutriuškino prieš porą metų. Ši istorija ne tik apie pinigus ir turtus, sieja mūsų narkotikų prekyba. Tai pasakojimas apie žmonės, kuriems tai kainavo sveikatą ar net gyvybę. Jie jau buvo toj stadijoj, kai jau žmonės jiems buvo visiškai... Jie nebe žmonės. Rusai. Taip pakrikštyta lietuvių gauja ne vienus metus heroinų tvindžiusi Airijos ir Šiaurės Airijos gatves. Gaujai priskiriami nusikaltimai, ne tik narkotikų prekyba, bet ir dalyvavimas ginkluotame nusikalstamame susivienijime bei prekyba žmonėmis. Žmonėmis, kurie heroino prekeiviais tapo prieš savo valią. O išeiti iš gaujos galėjo nebent kojomis į priekį. Manau, kad galime kalbėti ir apie mirtis, galime kalbėti ir apie labai didelius sužalojimus. Bendradarbiaujant su Vice World News, Siena beveik metu sekė rusų pėdsakais. Kalbėjome su gaujos aukomis, ieškojame su narkotikų prekyba siejamo turto, aplankėme rusų prekybos vietas ir žmonės, kurie savo akimis matė gaujos žiaurumą. Pamačiau, kad žmonės miršta, aš netau žmogus, iš pradžių galvojau, kad ne viskas ne taip, bet pamačiau, kad iš tikrųjų yra baisus dalykas. Lukas ją ir ją pateko taip pat, kaip ir 10 kitų prekybos žmonėmis aukų. Pažadais apie gerai apmokamą darbą patikėjęs vyras vos per kelias dienas buvo paverstas vergu, jėga pripratintų prie narkotikų. Šiaurės Airijos gatvėse vyras buvo verčiamas pardavinėti tai, kuo gauja jam vėliau ir mokėdavo – heroiną. Prieš kamerą Lukas kalbėti nesutiko, tačiau savo istoriją pasidalinti leido. Ją papasakosime su aktoriaus pagalba. Aš ieškau darbą statybose ir... Vienam bičiuliui Kasparui pasakiau, kad ieškau darbo statybose, jisai paskambino ir pasakė, kad atsirado Airijoje gerai apmokamas darbas ir kad jeigu aš turiu dokumentus ir esu pasiruošęs dirbti, tai galėjau sekančią dieną su juo vykti Airijoje. Nu, aš Kasparui pasitikėjau ir kažkaip susitikom. Jisai papasakė man apie visas sąlygas, paprašė manęs tapatybės kortelės, kad jo kolegos nupirktų man bilietus lėktuvo ir kad aš paskui, kad jie už tos bilietus sumoka, o paskui aš nuvažiavęs į Airiją, kai užsidirbau, jam gražinti pinigus. Ir taip gavos, kad aš jam padavau asmens tapatybės kortelę. Netrukus Lukas susipažino su darbdaviais. Jie klausinėjo ne apie patirtį statybose, o apie giminaičius, kurie galėtų Luko ieškoti. Po savaitės Kasparas paskambino ir pasakė, kad jau rytoj skrydis. Tada aš nuvažiavau pas jį. Ir ryte atvažiavo du vyriškiai. Ir mačiau, kaip Kasparas su jais pasikalbėjo. Ir man pasakė, kad aš galiu važiuoti su jais, jie mane nuveš, kur reikia. Nu, ir uostą. Ir važiuojant, jie atidavė, kad aš skrydžio metu turėčiau kortelę, atidavė man mano tapatybės kortelę. Ir domėjosi, klausė, ar kas nors iš artimųjų, ar nepasigės, kad čia iš užsienį išvažiuoju. Bet kai aš jam pasakiau, kad nėra Lietuvoje, kas manęs galėtų pasigėsti, kad aš neturiu artimųjų, tada jie nustojo domėtis. Vairuotojas buvo Kestas, vadino Kiešą, o tas kitas buvo Gintas. Lukas nepastebėjo pavojaus signalų ir sėdo į lėktuvą, lydimas žmogaus, kurį žinojo tik vardu – Gintas.
Vėliau Lukas atpažino Gintą Vengalį, už heroino prekybą jau teista lietuvį. Dubline vyrus pasitiko žmogus, kurį Lukas žinojo tik pravardę Storas. Tokia pravardė buvo žinomas rusų gaujai priskiriamas Andrius Pagojus. Vyras keleivius nuvežė į autobusų stotį, iš kurios jie patraukė į Airijos šiaurę – Belfastą. Kai mes išėjom iš Belfasto stoties, mumis pasitiko Ginto draugas, Airis. Jie kažką pasikalbėjo angliškai ir tada mes sėdome į tą Airio automobilį ir pajudėjom. Nelabai orientavaus, nežinau kur. Bet važiuojant manęs paprašė vėl asmens tapatybės kortelės, kad galėtų suforminti darbo Airijoje, statybose, tuos dokumentus visus įdarbinti mane ir visus formalumus. Ir aš nieko neįtardamas padėjau Gintui tą kortelę. Lydimas Ginto, Lukas pasiekė savo naujus namus. Iš pradžių viskas atrodė įprastai. Kaip eilinė vieta, kur apsistoja lietuviai emigrantai. Kai užėjom jau, tai duris atidarė kokio 35 metų vyras, vardu Tomas. Gintas, prisatydamas mane, pasakė, kad matau naujas žmogus, bet neturi patirties Airijoje, dėl to man reikės pravesti visą instruktažą, apmokyti. Tas Tomas pasakė, kad jokių problemų, kad paruoš mane, viską sutvarkys. Ir Gintas pažadėjo, kad sekančią dieną atvažiuos ir išvažiavo. Nepažįstamas vyras nuvedė Luką į kambarį, siūlydamas pailsėti prieš darbus. Poilsį nutraukė netikėta Luko pažintis su tikruoju darbdavių veidu. Pabudau nuo triukšmo už sienos, greitimam kambarį, ir kažkaip negalvodamas automatiškai nuėjau pažiūrėti, kas ten darosi. Ir koridorium nuėjau greitimą kambarį, atidariau duris ir pamačiau vieną vyrą krūvina galvą ir verkianti ir maldaujanti, kad jo nebedaužytų. Ir jisai tikino ir sakė, kad gražins visą skolą per mėnesį. Ir prašė, kad jo neužmuštų, kad paliktų į gyvą. Ir buvo dar vienas vyras, pirštinėm ir metalinis strypų rankose, bet jo veido nespėjo pamatyti. Ir tuo momentu Tomas pamatė, kad aš stebiu situaciją ir grubiai liepė man dingti iš ten. Aš uždariau duris, buvau biški šoko būsenai, nes tiesiog išgąsino visą situaciją. Dar truputį paklausiau, kas darosi, ir grįžau į savo kambarį. Ir toliau klausiausi, kas vyksta už sienos. Skolininko maldavimai liko neišgirsti. O netrukus Lukas ir pats sužinojo, kad yra skolingas. Už sienos girdėjos toliau duslus smūgį, kaip jie daužo tą žmogų. Jo verkimas, maldavimai. Ir po kurio laiko Tomo balsą išgirdau, kad sako, užtenka, nes taip damušim jį. Ir tada liovėsi smūgiai. Ir kuriam laikui tapo tylu. Ir tada išgirdau žingsnius koridoriui artėjančius prie mano kambario. Ir tada į kambarį užėjo Tomas. Ir jisai pasakė, kad aš esu skolingas jam už kelionę iš Lietuvos į Airiją. Ir kad tą skolą turėsiu atidirbti, o atidirbinę turėsiu pardavinėdamas į prekę. Tai aš pasakiau, kad aš čia atvažiavau nepardavinėti kažko, dirbti statybose ir kad nieko aš nepardavinėsiu. Nu ir po tų žodžių mane sudaužė. Ir gana stipriai ir rankom ir kojom. Ir jau kai baigė, dar pasakė, kad niekas šiandien žada su manim terliotis, o jeigu noriu kažką pasistatyti, tai galiu pasistatyti antkapį savo. Ir kad jeigu priešinsiuos arba neklausysiu, ką jie liepia, tai pakiš mane po velėną. Atsiguliau ant lovos, kažkiek atsigavau. Tomas išeidamas dar užrakino duris mano kambario. Ir po kurio laiko pasiprašiau, kad išleistų mane į tualetą.
Tai niekas manęs niekur neišleido, tiesiog atnešė, atrakino duris, atidarė ir įmetė kibirą. Vėl užrakino. Nu, tada tikrai buvo baisu, nes supratau, kad jeigu priešintis arba neklausysiu, ką jie liepia, tai jo gali mane pakišti po velėną, kaip jie sako, žemint. Tai vat taip aš tapau vergu Šiaurės Airijoje. Kiekvieną dieną mane paimdavo su mašina, užriždavo akis. Kol važiuodavau, galvą turėdavau laikyti tarp kelių. Ir nuveždavau į kažkokią vietą, parką, kur turėdavau pardavinėti jų, kaip jie vadina, prekę, heroiną. Heroiną turėdavau laikyti burnoj, kad jau kartais pasirodytų policija, kad ar kažkaip suimtų mane, kad iš karto nuryčiau ir neliktų įkalčių. Kadangi nepažinau vietų, tai nelabai supratau nei kur gyvenu, nei tos vietos, kur dirbu, nes tiesiog nesiorientavau. Lukas narkotikais prekiavo Belfaste, mieste, pagarsėjusiame kaip Airijos Respublikonų armijos tvirtovė. Į Belfastą nuvykome sekdami rusų pėdsakais. Su vietiniu pagalba radome ir buvusias gaujos patalpas, ir vietas, kuriuose Lukas ir jo likimo draugai buvo priversti platinti heroiną. So this park here would have been like where we're standing right now. When the gang was active, I mean, it would be commonplace to see people just openly dealing heroin here, people buying it, you know, multiple deals a day. Someone looking to score could just call a phone number or text a phone number. And then a number of the victims of the gang, people who've been trafficked, were kind of living in cramped accommodation in the area, and they just come out and meet them, sell them the heroin. So if we walk around here, this is all a lovely area, but these lanes here, you'll find things like used needles and paraphernalia associated with. Do you think we could actually see the needles? I mean, we can go and take a look. Yeah, I mean, that's worth a shot. Yeah. Atidžiau pasižvalgus po apylinkės, nesunkiai radome akivaizdžius įrodymus, kad heroinas iš Belfasto gatvių nedingo. Oh my gosh. Let's try on here. That looks like a bad idea to come in. So people would be shooting up heroin in this lane and other lanes like it in the area. So there, look. A needle would have come in that. Oh, it's a package. Yeah, someone would just open that and shoot up. So there's that's a bag there as well. So that would have had cocaine in it, probably. Cocaine bag? Yeah, so often what people will do when they're using is they'll mix heroin and cocaine. It's called a speedball, and they'll inject that. And what happens when you inject, like? Well, you get, like, the rush, the high of the cocaine, but then when you come down, you get the kind of nice feeling of heroin. There's more bags there, more needle stuff. It looks like a place where somebody was, you know? Oh, yeah. It looks like someone was sleeping here. That's horrible. Yeah. Ar Belfasto gatvėse vis dar veikia lietuvių gaujos likučiai, nežinoma. Bet akivaizdu, kad tebeveikia infrastruktūra, į kurią prieš savo valią buvo įkinkytas Lukas ir dešimtys kitų emigrantų iš Lietuvos. Tokių kaip Lukas, teisėsauga suskaičiavo daugiau kaip 60. Narkotikais prekiauti priversti žmonės, gaujai dirbo ne tik Jungtiniai karalystei priklausančiame Belfaste, bet ir didžiuosiuose Airijos miestuose – Dubline, Korke, Tralyje, Waterforde ir kituose. Vieną prekybos vietų aplankėme patys. Korke prie šio tilto heroinu prekiavo kitas mūsų pašnekovas – Robertas. We can think this is the bridge. He told me, like, this supervisor of him. Took him there first day. At the time, he didn't know, like, what he will be doing, but he understood, like, something is off. So he called this place his first job place, like workplace, his first office. Some office space. Man. Į heroino platinimo schemą Robertas taip pat pakliuvo užkibęs ant darbo pasiūlymo. Siūlė iš pradžių kažkokioje apsaugoje.
O paskui jau apsauga, tai apsauga, nu aš nelabai ir domėjus to darbo. Kaip ir Lukas, Robertas Airijoje rado visiškai netokį darbą, koks buvo žadėtas. Panavėjom prie raudoną tiltą, mano pirmą darbą vietą buvo. Apsauginio? Nu, apsauginio dirbti. Aha. Nu, jis tai ten laksta, aš jau matau, kad kažkas yra ne taip. Jis ten laksta, ten tie airiai atein, ten išeina. Aš jau supratau, kad ten kažkas yra ne taip. Mhm. Nu, tai... Ką jūs supratau? Kad čia jau kažkas, nu kažkas yra pardavinėjimo neleistina. Įtarimai pasitvirtino. Tiek prie tilto, tiek kitose korko vietose Robertas prekiavo heroinu. Prekę, žirnio dydžio narkotikų dozes, vyras slėpė burnoje. Viskas tam, kad prekeiviai būtų lengva paslėpti įkalčius, jei jis sučiuptų policiją. Kaip manas toks, gatvėje apieškoti negali, tai nuveždavo į nuovadą. Ten esu katodė, taigi viską nešyvai burnoje, po 10 žirnelių. Mhm. Niekur kitur tu iki šiandien neįsidėsi, ne kur nors. Viską burnoje. Ir, aha. Nu, ir toks planas, jau tavi jau gardą sustabdė, tai viskas, tu viską nurygi. Mhm. Paprasčiausiai nurygi viską. Bet tam būdavo paskaičiuota, kiek jums duoti tų maišelių, kad tilptų į burną. Po 10, visada po 10. Visą laiką po 10? Visada po 10. Daugiau nei daugiau, nei mažiau nebūdavo. Mhm. Visada 10. Ir iš burnos vyksta prekyba ir taip. Policija? Taip, viską nurygi. O kaip tada paskui tas jūs juk nurygėt? O paskui pirkti vandens kokius 2-4 metrus ir viską. Ir vemti? Taip. Aha. O kitaip nekaip. Būtent nurėmi žirneliai ir puikiai sustiguota prekybos sistema leido įtariamiems vadeivams ilgus metus veikti išvengiant teisėsaugos dėmesio. Robertas ir Lukas narkotikų platinimo grandinėje užėmė žemiausią vietą. Jie buvo gatvės prekeiviai. Prekybos sistema buvo sustiguota taip, kad eilinis prekeivis nepažinojo ne tik gaujos vadeivų, bet ir tų, kurie jį siūsdavo pas klientus. Aš dabar tik neatsimenu, man iš karto telefoną davė kitur ar kitoj dienoj, va tuo tarpu aš kažkaip nebelabai atsimenu. Mhm. Bet aš tą tarpą atsimenu, kaip man jis jau paaiškina, kad va čia ateis pas tavis, va, yra tie burbulai, 25 eurai ir pardavinėjai. Aš nežinau, kas ten toj linijai tokie, ar ten jie iš aukščiau, o dar kas nors. Jau irgi tai nebandyk vėluoti darbą, jau ten jis, jau ten, jeigu pasakė, ten turi bėgti. Ir tai tas iki nuo šiandien pasakydavo, aš ten negaliu eiti, ten policija manis laukino, o jie ten puldavo tuoj. Kaip tu negali eiti, eini viskas, nu, aš jų matyti nesu matęs, aš nežinau, kas jie, žinau, kad mes vadindavom liniją. Linija. Narkotikų prekybos tinklo stuburas. Tai ryšio sistema, kuri leido prekeivius suvesti su klientais greitai ir efektyviai, nekeliant rizikos gaujos viršūnėlėms. Apie tai mums papasakojo Tadas. Žmogus gaujoje rikiavęsis tarp linijos ir gatvės prekeivių. Ten yra kaip įmonė. Jis buvo kaip įmonė. Mhm. Yra telefono linija, ten yra kaip dispečeris sėdi prie telefono. Viskas tam, kur reikia narkotikų. Ten šiaurės airiai, matė fordairį, kur kelime reikia. Jis atsiliepia, pasako, kur ta žmogus stovi ir siunčia, nu, vienu žodžiu, kaip išsikritės taksi, pasakai adresą ir atvažiuoja, nu, lygiai tas pats. Nu, ir pasako, kokiam parke dirbt, nu, ir šiandien įsikišo 10 tų česnagiukų į burną įsideda, nu, ir vaikšto, ir laukia, kol prasidės skambučiai. Toks prekybos modelis smarkiai apsunkino teisėsaugos darbą. Net pagauti prekeiviai mokėjo naikinti įkalčius, o išduoti gaujos narius bijojo. Aišku, mes bijodavom, visi mes bijojom. Mm. Pasą neturi, man nedavėda tos platelis, kad eit kreiptis kažkur į ambasadą, kad ir į tą pačią policiją. Mes bijodavom aplamai, nes kreipsis. O gerai, nu ten apklaus mumis paleis, o kai paleis, kas tada bus? Mes apie tai pagalvodavom, aišku, aš tai įdirbs pagalvodavom. Į rusų prekybos tinklą įtraukti žmonės ne visada dirbo taip, kaip tikėjosi darbdaviai. Tokiais atvejais gauja imdavosi kontrolės priemonių – bauginimų, smurto ir ne tik.
kitus mūdavo, kitus daužydavo, kitus plošindavo, kitais gal narkomanais paversdavo. Lukas tai patyrė savo kailiu. Mane per jėgą pasadino ant heroino, man savaitę laiko, kiekvieną dieną po keletą kartų leisdavo į vieną heroiną, kol tapau visiškai priklausomas. O tam, kad užsidirbčiau doziai, turėdavau parduoti kuo daugiau tos vadinamos prekės. Keli nesusiję šaltiniai mums patvirtino, kad gatvės prekeivių gretos nuolat retėjo. Viena priežasčių – perdozavimas. Anot Tado, tokiais atvejais gauja nesismulkindavo, o prarasta darbo jėga greitai pakeisdavo šviežių krauju. O būdavo perdozuodavo, pavyzdžiui, tie pardavinėtojai, tai jie paprasčiausiai naktį išneždavo ant gatvės ir palikdavo. Jie skaitėsi pat ir paskutinį grandis. Jis išeina vieną dieną, jis nebegrįž, suprantat, ir viskas. Benamiai, alkoholikai, išėję iš kalėjimų, nuskriaustėjai kokie, pačių žemiausio rango žmonės. Turėjo savo autobusiukų firmą, kur veždavo tos žmonės, duodavo pasus vairuotojai, kad jie nepabėgtų. Teisėsauga nustatė nemažiau kaip 65 asmenis, kuriuos rusai atsigabeno į Airiją ir įkinkė į heroino prekybą. Tado teigimu, tikrasis skaičius kur kas didesnis. Paskutinį metą jiems sunkiai sekėsi žmonėms, nes jie jau pervežė 100 žmonių, suprantate, jiems jau buvo problemos. Anot pašnekovo, trūkstant darbo jėgos gauja ėmėsi gatvės prekeivius perkelinėti iš vieno miesto į kitą, taip mėtant pėdas. Jie jau tos kitus, kur sėdėdavo, jie jau kai kraustydavo iš šiaurės airijos į Airiją, ten bandydavo rotuoti, supranti, nes neberasdavo tiek žmonių, nes išeina vienas į vieną dieną nepareinį, išeina ten savaitę gali atidirbti, jis nebepareis, supranti, čia 600 žmonių. Dalis gatvės prekeivių mėgino pabėgti. Kai pabėgau, prisidaviau pareigūnam. Ir jie ėmė mane kaip ir globuoti, davė vietą, kur gyventi. Ir kurį laiką buvo ramu. Bet tada vieną naktį mane vis tiek susirado gintas. Jis įsilaužė į mano butą. Ir be perspėjimo ėmė daužyti mane. Daužė mane su metaliniu strypu. Ir aš jau... aš maldavau, kad paliktų mane gyvą. O gintas tai atsakė, kad apie tai reikėjo anksčiau galvoti. Ir mane daužė ir kojom, ir su tuo strypu. Tol, kol aš tiesiog išsijungiau. Kai atgavau sąmonę, tai buvo jau šviesu. Ir buvau žiauriai nustebęs, kad iš viso atsipeikiau, nes tuo metu, kai daužė, tai jau galvojau, kad viskas. Manau, kad gyvas likau tik per stebuklą. Kristina Mišinienė girdėjo 10 tokių istorijų. Jis savo akimis matė rusų gaujos paliktus randus, tiek fizinius, tiek emocinius. Tuos, kuriuos matėme, tai matėme juos labai išgąsdintus, visų pirma, paniškai išgąsdintus. Matėme sužalotus žmonės, fiziškai sužalotus. Kokios baisiausios traumos? Na, ten sušaudytos guminėm kulkom kojos, supjaustyti kūnai. Jums tai atrodo fiziniai momentai labai baisūs ir įspūdingi, tačiau vis tik tai aš pati sakyčiau, kad psichologinės traumos jos daug įspūdingesnės, nes jos nematomos plika akimi. Ar tai pasilieka su žmogum visą jo gyvenimą? Būtent po trauminio sutrikimo sindromas, jisai persekioja žmogų visą gyvenimą, jisai paralyžuoja to žmogaus gyvenimą, neleidžia jam pilnavertiškai gyventi, nes nerimas, baimė, nepasitikėjimas, nuolatiniai košmarai, kurie tave persekioja naktimis, neleidžia tau tarsi ištrūkti iš tų gniaužtų. Fiziškai tu tarsi jau pasitraukiai, tu jau laisvas, tu jau saugus, tačiau psichologiškai žmogus dar vis jaučia tą nusikaltėlių kvėpavimą į nugarą. Jie kalba apie ten sulaužytas galūnes, peršautas kojas, rankas, apie deginimus, apie
apjaustimus, jie visą tai matė ir žino, kad taip gali būti. Tai pirmiausia, jie bijo šito poveikio, jie bijo keršto. Teisėsaugos teigimu, tokių žmonių kančiomis ir krauju sutepti pinigai keliavo į Lietuvą. Čia jie tapo prabangiais namais, butais ir verslais. Rusų gaujos lyderiu įvardijamas plungiškis Kęstutis Klemauskas. Mūsų gauti dokumentai rodo, kad po Klemausko įtariamoje gaujoje rikiavosi jau minėtas Storas su žmona, taip pat Klemausko gyvenimo draugė. Vieni įtariamieji esą kuravo platinimą ir heroino kurjerius. Kiti – prekės užsakymą iš Airijos gaujų. Po viršūnėlėmis teisėsaugos duomenimis rikiavosi įtariamieji atsakingi už gatvės prekeivių kontrolę. Mūsų žiniomis įtarimai byloje pareikšti tiek Klemauskui, tiek jo aplinkos žmonėms. Būtent Klemauskui bei jo artimiesiems priklauso ir įspūdingi turtai. Teisėsaugos vertinimu užgyventi iš Airijoje parduoto heroino. Airijoje taip rasta narkotinių medžiagų. Trakų metu Lietuvoje rastas turtas, tai buvo apribotas, leidimai apribotas turtas, kurio vertė yra apie 700 tūkstančių eurų. Tai įvairūs pastatai, žemės sklypai, įmonės, automobiliai. Taip pat buvo rastas pratų metų piniginės lėšos, apie 160 tūkstančių grinais įvairia valiuta. Taip pat papuošalai, įvairiniai dirbiniai brangus laikučiai. Dar prieš keletą metų Klemausko pavardė Plungėje buvo menkai žinoma. Viskas pasikeitė Klemauskui pradėjus stambes investicijas. Turbūt didžiausia – autoservisas Transportas. Prieš ketverius metus išdygęs prie pat įvažiavimo į Plungę. Na, jūs pats kaip plungiškis esate girdėjęs kažką iš anksčiau, ta prasme, ar Kesto pavardė vis prieš tai buvo žinoma, ar čia tik dabar po to įvykių visi sužinojo? Ne, tik tais pačių įvykių, nes prieš tai taip šis asmo gal, kaip galim sakyti, tikrai nebuvo žinomas, kad kažko išskirtinis. Plungės savivaldybės administracijos direktorius Klemauską pažįsta ne tik kaip verslininką. Būtent su įtariamu rusų lyderiu siejamas už pernai įvykdytas politiko šeimos automobilio padegimas. Tai yra mano šeimos automobilio padegimas, kuris įvyko praėjusių metų gegužės mėnesį. Ir be abejo, tai buvo visuotinai pavojingų būdų atlikta. Ir galimai tai yra susiję su mano dabartinė veikla, tai yra darbu. Tai galimai su nelaimėtais viešaisiais pirkimais. Prokuratūros sprendimu autoserviso Transportas pastatai areštuoti heroino byloje. Toks pat likimas ištiko ir gyvenamuosius namus bei butus, kuriuos Klemauskas ir jo aplinka įsigijo Plungėje, jos apylinkėse ir Palangoje. Taigi leidomės į šio turto paieškas. Mums pavyko nustatyti, kad narkotikų byloje areštas pritaikytas Klemausko sugyventiniai Jurgitai Rupeikieniai iš dalies priklausančiam namui Plungėje. Šaltinių duomenimis pastatas buvo ištaigingai renovuotas, panaudojant, kaip įtariama, iš narkotikų gautus pinigus. Taip pat areštuotas Rupeikienės vardu registruotas sklypas šalia Plungės. Išaldyti ir Rupeikienės giminaičiams priklausantys objektai – butas bei kotedžas Palangoje, kuriuos pati Rupeikienė nuomodavo turistams. Visi šie nekilnojamojo turto objektai yra areštuoti. Dalis jų įgyta tarp 2018 ir 2020 metų. Iš kokių lėšų Klemauskas ir jo aplinka vos per keletą metų apsirūpino tokiu kiekiu būtų ir namų, norėjome paklausti paties Klemausko. Tačiau įtariamas rusų vadeivas šiuo metu yra suimtas. Į kalėjimą Klemauskui siųsti laiškai liko neatsakyti. Apie turto kilmę norėjome paklausti ir Rupeikienės, tačiau komentuoti jie atsisakė. Mes tiesiog norim paklausti apie tai, kad mes šiaip su Kęstučiu, su jūsų vyru bandėm susisiekti ir niekaip nepavyksta. Ir gal jūs kažkaip turit kažkokį bendravimą su juo, gal jis minėjo, kad jiem laišką siuntėm? Tai minėjo, bet aš nenoriu dar žurnalistikos. Nenoriu aš dar bendrauti, nenoriu dar atėsiu dar teisimą ir dar nenoriu bendrauti. Radome ir daugiau turto, neseniai įgyto Klemausko ir jo aplinkos, tačiau kol kas neareštuoto. Pavyzdžiui, naują namą prie Plungės, oficialiai priklausantį transporto buhalteriai, papildomai suteikiant panaudos teisę Rupeikienei. Prabangus namai ir butai – tik dalis turto, kurį teisėsauga sieja su narkotikų prekyba. Skelbiant apie rusų gaujos išardymą, taip pat įvardinti dideli kiekiai grinų pinigų. Dalį jų įtariami gaujos nariai slėpė užkasdami po žemę. Ar teisėsauga aptiko visas pinigų slėptuves?
žino tik patys rusai. Bet grįžkime į Airiją. Tiksliau, į Šiaurės Airiją. Vietiniai žmonės, susidūrę su rusų veikla, mums pasakojo, kad būtent lietuvių gauja ir jos prekybos sistema heroino vartojimą pakėlė į neregėtas aukštumas. The problem's gotten quite bad with heroin in the last decade or so. It's when you say, you know, the problem, like, what do... It's got bigger. Much bigger. And how you see that? Like, you see people on the streets? Yeah, more people. Needles. Yeah, more people accessing needle exchange, more HIV infections, more overdoses, more homelessness. All of that. It's not their fault. They were at the beginning of that. It was here before that, but not in the same way. Korkas – dar vienas miestas, kuriame teisėsaugos duomenimis veikia rusų gauja. Čia gyvenantis Jamesas Leonardas su narkotikais susidūrė iš labai arti. Buvęs heroino vartotojas jau keletą metų padeda kitiems išbristi iš priklausomybės ir kuria tinklalaidą apie narkotikų keliamus pavojus. Anot Jameso, heroino bumas Europoje siejamas ne tik su rusų gauja, bet ir su tikrais rusais. Tiksliau, su nepavykusia Sovietų Sąjungos invazija į Afganistaną. Šalį, kuri jau keletą dešimtmečių dominuoja kaip pagrindinė heroino tiekėja pasaulyje. In the late 70s and early 80s, there was a heroin epidemic in Europe, Manchester, Liverpool and Dublin, on this side of Europe, okay? The Russians invaded Afghanistan. No, we don't always blame the Russians, but yeah. But in Western culture, we can blame Russia for a lot, but this is fact. Russia invaded Afghanistan as part of the Cold War, and the Mujahideen increased opium production to fund the resistance. New migration routes from Pakistan and Iran into the UK, right? So the opium was moved from Afghanistan into Pakistan, Iran, and new migration routes into the UK meant that there was a huge influx of heroin into UK and Ireland. Heroin is the ultimate painkiller. And if you're living in an environment where there's extreme poverty, lack of opportunity and just hopelessness, and you have huge availability of heroin, it's going to be a problem. Jamesas matė ne vieną ir ne du heroino suluošintus žmonės. Anot jo, šis narkotikas žmogaus organizmui labai greitai padaro nepataisomą žalą. The consequences you can get from heroin use happen a lot faster than alcohol and cocaine. In the space of 12 months, you could destroy your whole life with heroin. You will have people that when they're injecting to veins, eventually the vein will close up and eventually you're going to look for new veins, and people go to the groin because it's a nice big vein, people go to the neck because it's a nice big vein. Užankančios venos, baimė ir nenoras kreiptis pagalbos, visa tai heroino vartotojui gali baigtis nepataisoma žala sveikatai ar netgi mirtimi. When somebody dies, it's not just the heroin addict dies, it's the potential that, all the potential they could ever be. Like when I think of, you know, I'm married now, so I could never have had the wife or the job I had or the masters and the podcast I have and all the things I will do, you know, all that dies with you. So you have to give people the opportunity to stay alive until they can somehow manage to access the treatment. Daugeliui ši istorija yra apie narkotikus ir nieko daugiau. Žmonės priversti prekiauti heroinu, gyvenantys košmariškomis sąlygomis, netekę sveikatos ar net gyvybės, lieka paraštėse. Žinia apie tautiečių gaują greitai pasklido Airijos lietuvių bendruomenėje. Jos pirmininkas Arūnas Teišerskis neabejoja, kad tautiečiai galėjo verstis narkotikų prekybą. Kad tokie atvejai vyksta, nu, tą praktiškai visi žinojo. Bet va taip tiesiogiai, kur kas kaip, tai va ir išgirdom daugiausiai būtent iš airiškos spaudos, kadangi va būtent paskelbė. Plius dar ten Šiaurės Airija, ten tas visas reikalas. Tai yra ir tokių, kurie labai be abejo, kaip sakant, prieš bet kokius tokius dalykus yra tokie, kuriems iš principo daugiausiai, kuriems neįdomu, o yra tokių, kurie vos ne, kaip sakant, kaip aš sakyčiau, netgi palaiko tą nusikalstamumą, natūralu, ten buvo įvairių ten tokių pasisakymų. Anot jo, liudytojų pasakojimai apie apgaulę ir išnaudojimą įtikina toli gražu ne visus. Daugumos nuomonė yra, kad tas posakis, kad čia yra
prievarta atgabenta, kabutėse, iš tikrųjų yra toks, kaip sakau, gynybinė strategija, nes nu, labai sunku vat, patikėti, kad žmogus važiuojantis kažkur į Airiją, kad jam reikia kažkur taip jau atvažiuoti ir jis vos nevažiuoja, kaip sakant, kad ir, sakykime, labai jau kokios nors nekvalifikuotas veiklos ar nekvalifikuotą darbą daryti, kad jis taip jau labai nežinotų. Greičiausiai buvo taip, kad, nu, aš tikiu taip, kad vis tik tai, nu, jeigu yra atvežę kažkokį, nu, turi būti absoliutus žioplys, kad nesuprastų. Su tokiomis situacijomis kasdien susiduria tarptautinė migracijos organizacija, ne tik padedanti prekybo žmonėmis aukoms, bet ir kovojanti su visuomenėje paplitusiais stereotipais. I think there's that perception also from the public who says, well, they should have known, but it's sometimes very difficult to actually know exactly what's going to happen and the reality that they're going to live. Tai patvirtina ir mūsų pašnekovas Tadas, puikiai susipažinęs su rusų veiklos metodais. Didžioji dalis apsuptų ir... Siūlydavo kaip darbą normalų, ar kaip siūlydavo... Nu, dažniausiai supratydavo išgerti, nupirdavo rūbus, nuveždavo čia pavalgyti, nuveždavo pasidinai autobusiuką, tai duodavo įrodavo į pasą, ten prižadavo su kalus, ten gal dirbsti, statybas įdarbinsim, ten apgyveninsim, tai dar baram. Meluoja? Meluoja, jo, jie labai gerai būdavo, jie būdavo gerai psichologai, tada jeigu žmogų įtikinti, tai... Kad čia bus legalu? Nu, kad bus viskas gerai, tai nupragina, gyvena, čia pinigai geri, 200 eurų į dieną, ten, žinai, pasaka, duoda pavalgyti, kam išgerti, kam rūbą nuperka, žinai. Well, traffickers do know who to target. Definitely, they are embedded in the communities. They know who actually would be influenced to come or not. So that's something that we need to also realize, that they do master their community. They do master the vulnerabilities around them, and people can be easy targets for that. So I think one needs to also realize that reality, that of the people that are, for example, in this case from Lithuania, and being pretty much influenced to come because they know who to target. The traffickers know who to target. Anot Kristinos Mišinienės, bendruomenės nenoras priimti prekybo žmonėmis aukas ne tik žaloja nukentėjusius, bet ir padeda nusikaltėliams. Dažnai vat, klausiam ir mes, ir galbūt kiti, tai kodėl tu vis tik tyliai, kodėl nesiskundi. Tai manau, čia yra pirmas atsakymas, kad aš nemačiau, kad kam aš galėjau pasiskūsti, kas galėtų patikėti. Airijos teisingumo ministrė Helen McKenty neslėpė nusivylimo dėl esamos situacijos kovos su prekyba žmonėmis srityje. Jos teigimu, viena iš esminių priežasčių, kodėl taip sudėtinga spręsti problemą, yra tai, kad žmonės nežino, jog tai vyksta. Ir vyksta taip arti jų. Unfortunately, I think many people in our communities are firstly not aware that it's happening. They're not aware that the people they meet, be it in their daily lives, in the restaurants they attend, when they're on the trains heading about their business, that there are people who are in this deplorable situation. So that's why it's really important that we highlight this as an issue. I mean, the official figures last year, I think, were that 38 people had been identified as victims of human trafficking. So it doesn't seem like a huge amount. In saying that, obviously, I think the number possibly is a little bit higher. So while it's not an endemic issue, I think it's something that is happening to too many people. One person is one too many. So it's about making sure that people in general are aware that this could happen. You know, I've seen figures and I've seen particular areas in my own county where victims have been identified. So it's about all of us being aware that this could happen on our back door. Įtariamiems rusų gaujos nariams ši istorija baigėsi skirtingai. Kęstutis Klemauskas dienas leidžia suimtas, ribojant jo kontaktą su išoriniu pasauliu. Mėginome su juo susisiekti laiškais ir per advokatus. Be rezultato. Storo pravardę žinomas Andrius Pagojus mirė Airijos kalėjime, kaip skelbiama, suvartojęs neaiškios medžiagos. Dar keli gaujos nariai liko Airijoje, kur laukia sprendimo ekstradicijos byloje. Tarp jų Gintas Vengalis, kurį Lukas įvardijo kaip vieną žiauriausių gaujos narių. Trys nuo gaujos pabėgę vyrai rusų paliktus randus nešiosis visą gyvenimą. Lukos sveikatai heroino vartojimas sukėlė neįgalumą. Robertas ir Tadas bando stotis ant kojų, vis dar kankinami gaujos paliktų psichologinių traumų. Kai baigsis heroino byla, prognozuoti sunku.
Nebejotina tik tiek, kad tų, kurių gyvybės nusinešė rusų veikla, neprikels niekas.